Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis pirmadienį spalio 14 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Jau įsigaliojo kompensacinių išmokų mažiau taršiems automobiliams įsigyti tvarka. Jonavietis teigia, kad fekalijomis aplipusiais batais vaikai žengia tiesiai į ugdymo įstaigą. Apibrėžtos masažuotojo kompetencijos. Skelbiamas konkursas studijams remti. Spalio 25 dieną sužinokite atsakymus į jums rūpimus klausimus teismuose. Jau įsigaliojo tvarka, pagal kurią kiekvienam nustatytus kriterijus atitinkančiam fiziniui asmeniui įsigijusiam mažiau taršų automobilį bus skiriama 1000 eurų kompensacinė išmoka. Kompensacinės 1000 eurų išmokos bus mokamos iš klimato kaitos programos lėšų. Jų išmokėjimą administruos, skelbs kvietimus, teikti prašymus, juos vertins, skirs išmokas ir kontroliuos, kaip jų gavėjai vykdo įsipareigojimus, aplinkos ministerijos aplinkos projektų valdymo agentūra APVA. Prašymai bus papildomi per APVA informacinę sistemą APVIS. Kompensacinė išmoka skiriama asmenims pagal nustatytus kriterijus. Visų pirma, jie turi būti ne mažiau kaip 12 mėnesių buvę M1 klasės transporto priemonės, kurios techninė apžiūra galioja iki klimato kaitos programos lėšų naudojimo metinės sąmatos detalizuojančio plano patvirtinimo įsigaliojimo datos savininkais. Ši transporto priemonė turi būti ne mažiau kaip 12 mėnesių registruota Lietuvos Respublikos kelių transporto priemonių registre ir priduota sunaikinti pagal eksploatuoti netinkamų transporto priemonių tvarkymo taisyklės. Paraišką kompensaciniai išmokai galima teikti tik gavus eksploatuoti netinkamos transporto priemonės sunaikinimo pažymėjimą ir ją išregistravus iš Lietuvos Respublikos kelių transporto priemonių registro. Pareiškėjų mažiau taršių automobilių registracijos liudijime privalo būti nurodytas bendras išmetamas automobilio CO2 kiekis ir automobilio pirmosios registracijos data. Visi reikalavimai ir sąlygos, kuriuos turės atitikti pareiškėjas, bus nurodyti APVA kvietime. Tinkamomis išlaidomis bus laikomos išlaidos patirtos nuo klimato kaitos programos lėšų naudojimo metinės sąmatos detalizuojančio plano patvirtinimo datos. Šį planą numatoma patvirtinti šią savaitę. Rimkų laiptelių papėdėje gyvenantis jonavietis teigia, kad šie laipteliai po smarkesnio lietaus apliejami kanalizacija, o vaikams keliaujantiems į mokyklas tenka tais pačiais batais aplipusiais fekalijomis vaikščioti mokyklų koridoriais. Jonavos vandenis pripažįsta, kad tai yra jų prižiūrimas objektas ir teigia imsias veiksmų. Jonavietis neapsikentė ne pirmus metus besitęsiančios netvarkos, kuomet stipriau palijus ir užsikimšus nuotekų tinklams, visas gėris iš kanalizacijos pradeda plaukti Rimkų laipteliais link vasario 16 gatvės ir nutarė istoriją viešinti. Kaip sako pats gyventojas, jau ne pirmus metus tęsiasi tragedija, kitaip ir nepavadinsi. Kai tik stipresnis lietus, taip ir užsikemša nuotekos, o visas gėris – lietaus vanduo, pampersai, fekalijos, žodžiu, viskas, kas papuola į kanalizaciją, pradeda bėgti Rimkų laipteliais nuo chemikų link vasario 16 gatvės. Argi taip turi būti? Šalia laiptų esančio latako nepakanka, o šalia jų išvestas neaiškus vamzdis, kuris tikrai netitinka jokių reikalavimų. Per jį ir pilasi visi nešvarumai, kai užsikemša laiptelių viršuje esantis valymo įrenginiai. Juk šiais laiptais dauguma mokinių keliauja į ugdymo įstaigas, lipant laiptais, fekalijomis bei kitais purvais aplimpa batai ir su jais tiesiai į mokyklos koridorius. O ką jau kalbėti apie laiptelių apačioje gyvenantiems žmonėms? Visos nuotekos, nespėjusios susigerti į žemę, semia jų kiemus. Nekartą kreipiausi dėl šios problemos sprendimo, tačiau ji nesprendžiama, piktinosi jonavietis, nenorėjęs atskleisti savo pavardės. Penktadienio rytą, kuomet lydimi jonaviečio filmavime laiptus, Rimkų laiptelius prižiūrinti valytoja patvirtino gyventojo nusiskundimus ir pridūrė, kad čia visuomet taip, o ir kvapas nuolat blogas, dvokia aplink. Taip pat moteris teigia, kad duobę po vamzdžiu ji nuolat valo, ištraukė ten užstrigusias stambes šiukšles, išrauna apipuvusią žolę.
Bendrovės Jonavos vandenis pripažįsta, kad tai jų įmonės prižiūrimas objektas, bei žada imtis priemonių. Bėda ten yra tokia, kad padarytas toks nuvedimo vamzdis. Priežastis paklojimo buvo tokia to vamzdžio, kad neužsemtų grotų pastato, nes ten įranga stovi, sakykime, ten brangi. Tai matyt, tomai prieš keletą metų, kad tą problemą įspręs, buvo nuvestas tas vamzdis. Bet jisai turbūt nelabai čia sutinku, tinkamai. Kad jisai, sakykim, gal idėja buvo gera, bet gal ne iki galo išdirbtas tas projektas buvo. Matomai, tą vamzdį reiktų vis tiek sujungti su esamu nuotekų tinklu, kad neįtų į neterštų gamtos, kaip sako to. Paprasčiausiai, kad jisai grįžtų tas turinys į ten, kur reikia į valymo įrengimus. Bet vadinasi, šitą problemą galima išspręsti? Nu, matomai, kad galima. Šiandien apžiūrėjom va ir su specialistais, kad įmanoma taip būtų padaryti. Aišku, stengsimės artimiausio metu, bet priklausys nuo oro sąlygų, nes čia kalvota ta vietovė, jeigu, sakykime, technikai važiuot labai palisti, tai bus sudėtinga padaryti, bet padaryti, manau, įmanoma. Aišku, teks pasitarti su projektuotojais, su specialistais, taip iškart teik negaliu, bet kiek iš praktikos matosi, kiek aš suprantu, kad įmanoma padarys. Nes žmogelis pasakojo mums taip, kad lyg tai ten kažkokie voštuvai atsidaro ir semėsi, užsikemša. Ne, ten voštuvai neatsidaro, prašiausiai, kada didelis lietaus kiekis, papuolagi tas lietus į nuotekų tinklus, sukelia tą lygį ir paprasčiausiai, nu, bėga per viršų tada, nu, kaip talpas nėra ten didelis. Ir užsėmė tada tos įrengimus, tai dėl to tas ir vamzdis padarytas, kad neužsėmti įrengimus. Bet, nu, vieną problemą įsprendė, bet kita lyko, tai matomai teks ir tą išspręs. Tai jeigu šiemet palankios oro sąlygos, galima tikėtis jūsų pažado, kad sutvarkysit kažkaip? Taip, stengsimės. Bet priklausys, sakau, nuo oro sąlygų, jeigu jau tikrai bus nepalankęs labai lietaus daug, nu tai sudėtinga. Ir tos darbus atlikti, ir į tą vamzdį įsipjauti, tada ir pilni tie vamzdžiai bus, tada jau, nu, kad neprisidaryti paskui dar daugiau reikalų. Bet didelių investicijų juk ir kaip ir nereikia turbūt, vis tiek čia lietaus kanalizacija, visi nuotekos yra. Jeigu taip darysim, kaip aš dabar galvoju, gal nereiks, jeigu nereiks ją pačią vamzdžio vesti. Bet sakau, čia reikia biškai pasitarti ir su gudresniais negu aš žmonėmis. Bet nepamiršit problemų. Nepamiršim. Galima tik spėti, kad per savaitę ar dvi poros metų problemos gal ir nepavyks išspręsti. Tačiau ledai pajudėjo. Sveikatos apsaugos ministerija apibrėžė, kokias profesinės kompetencijas turi įgyti masažuotojai savo rankomis ar panaudodami specialius įrankius, gelbstintis nuo įvairių sveikatos sutrikimų, padedantis atsistatyti po patirtų traumų. Nauja masažuotojo medicinos norma tikimasi užtikrins didesnį teisinį aiškumą, skatins pasitikėjimą profesionaliai savo darbą atliekančiais specialistais. Teisinis aiškumas, kai kalbama apie visas gydymo, sveikatinimo paslaugas, sudaro sąlygas didesniam paslaugas teikiančiojo sveikatos priežiūros specialisto ir jas gaunančiojo paciento saugumui užtikrinti tarpusavio pasitikėjimui augti. Nors medicinos norma atrodytų tiesiog teisinis dokumentas, apie kurį pasidomi tikrai ne visi, tačiau dokumentas būtinas sklandžiam darbui užtikrinti, kadangi čia aiškiai apibrėžtos teisės, pareigos, kompetencija ir veiklos, kurias specialistas gali ir turi atlikti. Paprastai tariant, tai tarsi garantas, kad žmogus gaus profesionalias paslaugas, kurias specialistai teikia pagal savo kompetenciją, jos neviršydamas ir žinoma visa apimtimi. Numatyta, kad masažuotojas prieš teikdamas masažo paslaugą turi sudaryti masažo veiksmų planą, masažo paslaugas teikti pagal savo kompetenciją, užtikrinant teikiamų paslaugų kokybę. Masažuotojas gali dirbti savarankiškai arba medicininės reabilitacijos specialistų komandoje, bendradarbiaudamas su kitais sveikatos priežiūros specialistais. Taip pat numatyta, kad masažuotojai privalo taikyti tik saugius mokslo ir praktikos įrodymais pagristus masažo metodus ir procedūras, naudoti tik saugius ir visus reikalavimus, taikomus Lietuvoje atitinkančius prietaisus ir priemonės. Be to numatyta, kad nuo 20 metų lapkričio 1 dienos masažuotojo praktika versis galės tik tie specialistai, kurie bus įgyję atitinkamą galiojančią licenciją. Tikslinio studijų rėmimo fondo komisija skelbia konkursą studijų rėmimo stipendijoms gauti. Fondo lėšomis siekiama sudaryti galimybę gabiems, tačiau dėl sunkesnių materialinių sąlygų mažiau galimybių turintiems studentams siekti mokslo, skiriant jiems 300 eurų dydžio stipendiją vieno semestro laikotarpiui.
Į stipendijas gali pretenduoti tik Jonavos rajono gyventojai, pirmų dieninių studijų studentai, besimokantis Lietuvos valstybinių universitetų ir valstybinių kolegijų pirmose, ketvirtuose kursuose, kurių pažymių vidurkis nemažesnis kaip 8 balai, o šeimos pajamos vienam šeimos nariui neviršyje 3 valstybės remiamų pajamų dydžių per mėnesį, tai yra 122 eurų vienam mėnesiui. Remiantis studijų rėmimo fondo nuostatais, stipendijoms gauti atrenkama ne daugiau kaip 10 pretendentų. Pretendentai iki šių metų spalio 31 dienos imtinai Jonavos rajono savivaldybės tikslinio studijų rėmimo fondo komisijai turi pateikti prašymą bei atitinkamus dokumentus. Ankstesni studijų gavėjai gali pretenduoti į stipendijos mokėjimo tęsimą. Tokiu atveju taip pat būtina pateikti anksčiau nurodytus dokumentus. Skiriant ir pratesiant stipendijas, prioritetas teikiamas pažangumui. Išsamesnė informacija telefonu 834950193 arba elektroniniu paštu daiva.skebienė@jonava.lt. Spalio 25 dieną duris lankytojams visoje Lietuvoje plačiai atvers per 60 teismų, įskaitant ir teismo rūmus. Visi kviečiami į nemokamas konsultacijas. Lietuvos teismuose kasdien išnagrinėjama po 830 bylų. Nemaža jų dalį, daugiau kaip 170 tūkstančių bylų per metus, sudaro ginčai, susiję su turto paveldėjimu, santuokos nutraukimu, išlaikymo vaikams priteisimu, taip pat darbo santykiais. Siekdami, kad kuo daugiau žmonių žinotų, kaip greičiau ir efektyviau išspręsti teisinį ginčą, spalio 25 dieną Lietuvos Konstitucijos ir Europos Teisės dieną Lietuvos teismai kviečiami atvykti ir gauti nemokamą teisinę konsultaciją. Nors teismai nėra teisinės konsultacijas teikianti institucija, praėjusiais metais teismuose teiktomis nemokamomis teisinėmis konsultacijomis pasinaudojo daugiau kaip 800 gyventojų. Panašaus lankytojo aktyvumo tikimasi ir šiemet. Spalio 25 dieną duris lankytojams visoje Lietuvoje plačiai atvers per 60 teismų, įskaitant teismo rūmus. Iš ankstinės registracijos norint gauti konsultaciją neprireiks. Kaip ir ankstesniais metais, konsultacijos bus teikiamos gyvos eilės principu. Interesantai teismuose laukiami nuo 9 iki 15 valandos. Informacijos, kuriame kabinete ar salėje bus teikiamos konsultacijos, bus galima gauti teismo raštinėje. Numatoma, kad viena teisinė konsultacija truks iki 30 minučių. Kauno apylinkės teismo Jonavos rūmų kontaktinis asmuo teisėjo padėjėja Živilė Martusevičinė. Elektroninis paštas živilė.martusevičinė@teismas.lt. Telefonas pasiteirauti 8349-510-67. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis antradienį. Antradienio naktį orai nurims, tik kai kuriuose šalies vietovėse gali nežymiai pakrapnoti lietus. Vėjų nurimus vietomis bandys formuotis rūkas. Žemiausia temperatūra pažemės iki 5-10 laipsnių šilumos. Dieną taip pat vietomis gali truputį palinoti. Vidurdienį temperatūra svyruos tarp 12-17 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums pateikėme. Dėkoju už dėmesį, kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio.